Tai va, pradėjome savo vasaros stovyklėlę su Neptūno jaunais žaidėjais. Yra aibė ir kitų jaunų žaidėjų potencialių, kurie kitiems metams iš tikrųjų galbūt ir tiktų mūsų komandoje. Pradėjom savo pasiruošimą vasaros pradžioje, stovyklos pasiruošimą. Pradėjom sportuoti lauke, paskui po lauko sekė mini testavimas, įsivertinom, kokia yra sportininkų fizinė būklė, greičio rodikliai, jėgos rodikliai, ištvermės rodikliai. Na, o paskui pradėjom miksuoti, treniruoti su krepšinio kamuoliu ir su fiziniu pasirinkimu. Ir tęsim savo darbą dar savaitę su pusę ir žiūrėsim, kas iš jaunimo liks kitiems metams.